Sveiki, bičiuliai. Negaliu sakyti, kad labas rytas. Pusė trijų. Išsimiegojau iki 10 ar iki 9. Vlogą gan ilgai montavau, paskui šiaip dar tvarkiausi prie YouTube'o. Jo, paskutinė dienelė surdo saloj, tai radau kontaktą bukintis dėl kivių. Šiaip norėčiau dar užsibukinti ir šiandien prisijungti prie turo, pasižiūrėti ir rasti kivių paukščių. Tai žiūrėsiu, ar dar bus įmanoma. Jei ne, tai ne. Oras buvo toksai pusė velnio, dabar jau traukėsi. Varau iki uosto. Noriu bilietuką nusipirkti. Tiksliau, čia uostas. Nusipirksiu rytojus rytui bilietą. Nes nežinau tiksliai, ar 8 ar 9 išplaukė. Baigsis mano 3 laisvos. Šiaip gerai. Gal truputį kojelės jaučias po vakar 6,5 valandų įjimo. Telefonas rodo, kad vakar 38 tūkstančius žingsnį padariau. Visai neblogai. Šiaip neskaičiuoju, bet va, jeigu būna tokia ilgesnė dienelė, tai mėgst pasižiūrėt, ką telefonas ten priskaičiavo. Kol kas rekordas Čiliai, 60 tūkstančių per dieną. Hi, what time tomorrow is the first ferry? 8 o'clock. 8 o'clock? Yes. So we'll buy it for tomorrow. Okay. 8 o'clock tomorrow morning? Yeah, morning. When did you come over? Can't remember. 3 days ago. Hey? 3 days ago, I think so. Just, on your bike, yeah, eh? Yeah. Yeah. Yep. That's right. Tell me, I came Tuesday, yeah, Tuesday morning. Oh, there you go. Tuesday morning I came. You counting people? I mean, yeah. Oremas. Yeah? Oremas. Yeah, same. Value. Valujavičius. Okay. I usually try, but that. Yeah, it's complicated. Yeah. I've crashed and burned on that one. I'm happy with the name. Good. It's lovely to have a distinctive name, isn't it? Yeah. Right, so you are going home at 8 o'clock tomorrow and you'll take your bike? Yeah, my bicycle. You'll need to, won't you? Get some wheels. Did you do much biking around here? More walking. Yeah. Just resting from the bike and just walking. Huh? Where are you from? Lithuania. Lithuania, that's right. We don't get very many of those. It's what we said at the time. What? Not so often. Not so often. Right, so that's 1:35 there. Thank you. 7:30? Mm-hmm. Okay, cool. That's it? Yeah. Okay. You'll have a good sleep tonight without all the noisy kids. Yeah. Okay, see ya. All right. Thanks. Bye. Nu. 79 eurai atgal. Sumokėjau. Jo, čia jie skaičiuoja žmonės. Klausi net, kada atplaukiau, žodžiu, griežtai ją veda statistiką, arba nenori, kad kažkas užsibūtų saloje. Tai 7:30 jau reikės būti vietoj. Nu, okei, nu tai. Pusė 7 atsikelt, savo ramiai susipakuoja daiktus. Ir atvažiuoju čia. Labai toli. Kai kukas atrado šitą vietą, 1770, jisai galvoja, kad čia nais yra taip pat pietinė salos dalis. Tiktais po, neatsimu kada, bet po keliasdešimt metų kitas kapitonas, pavardu stiuardas, keliavo šitą vietovę laivu ir įrodė, kad čia yra atskira sala. Ir buvo pavadinta šita sala jo pavardė, stiuardo. Jo, aš iš tiesų, kai taip, kai ir vakar su dronu skraidžiau, visokių tokių salelių pilna ir, nu, atrodo, kaip vientisa, čionai sala yra. Ypatingai dar tais metais. Bet jo, įrodė savo, kad ne, bičiuliai, kukė, čia nėra
pietų sala, čia yra dar trečioji sala. Trečia sala pagal dydį. Ką, einu tada bandyti rašyti per WhatsApp'o tam Kivių organizacijai. Žiūrėsiu, ar čia įmanoma. Dar užsibūkint šiandienai, ar viskas šaukštai po pietų. Ja. Bariukas pasipildė. Čia irgi publikos nemažai. Bet dar grįšiu. Varau pasimti iki palapinės biškį maisto, sneksų. Jo, tai buvau uždavęs dabar čia Instagram'e klausimų. Tiksliau, paprašiau, kad žmonės užduotų klausimų, tai aišku, čia klausė, kokios kitos kelionės, ką planuoju ateityje, tai čia kol sėdžiu aš bariukė, tai žinokit ir dėliojasi savo ateities metus, ne tik ateinančius, bet dar ir dar tolimesnius, tai dar daug kelionių bus, bijokit dėl to, bet atskleist negaliu. Tiesiog vadovaujasi tokią taisyklę, kol kelionės visi niuansai nėra pakankamai išnagrinėti, išvildenti, tol nėra tikslo iš tiesų atskleidinėti kelionės, nes paskui atsiranda daug jūsų klausimų, kuriuo aš tiesiog paprastai negaliu atsakyti. Ir gaunas toksai, nu, man nepatogumas, tai aš jau kai normaliai pasiruošiu kelioniai, kai žinau į daugumą atsakymų klausimų, aš jau būnu pasiruošęs atskleisti kelionę ir tada jau būna galima apie ją šnekėti. Paskui kas ten buvo dar klausimų? A, dėl filmo. Tai jo. Pagal planą šiandien Lukui turėtų pavykti įkelti filmą į serverį ir turbūt jau šiom dienom filmas pasirodys žmonescinema.lt online. Ten galėsite filmą įsigyti ir pilnai peržiūrėti. Filmas taip pat bus ir su angliškais subtitrais, tai kas turite bičiulių, anglakalbių, tai galėsiu drąsiai parodyti filmą. Taip pat, jo, tai jau ant dienų viskas pasileis, o kadangi filmas jau pasibaigė Lietuvos kino teatruose ir mes su komanda sėkmingai surinkome tikrai spūdingą peržiūrų skaičių. 194 tūkstančius žmonių. Tai yra tos peržiūros, kurios buvo surinktos tik Lietuvoje. Tas turas Amerikoje ar kiek buvo rodyta Europoje, šitie skaičiai nesisdeda į šitą bendrą sumą. Tai vat, Lietuvoje 194 tūkstančiai žmonių pamatė filmą Irklais per Atlantą. Labai didelis ačiū jums už tokį susidomėjimą. Aš žinau, kad buvo žmonių, kurie ėjo 2 kartus, 3 kartus, net 4 kartus ėjo pažiūrėti filmą. Kosmosas. Tai jo, panašu, kad susidomėjimas buvo tikrai didelis. Tai labai malonu ir gera, kad įvertinot ne tik mano, bet ir mano komandos kūrybinės garsisto, montažo, spalvų darbą, nes, nu, tai daug pareikalavo tikrai laiko, nervų ir kitų dalykų. Taip, iki palapinytės. Truputį, kol dar visiškai nesutemo. Noriu droną pasikraut, nes šiaip iš tiesų dronas vienintelis prietaisas, kurio negaliu pakraut nuo power banko. DJI Mavic Air'as antras S'as. Turėjau DJI Mavic Air'ą, tada DJI Mavic Air'ą antrą ir tada šito. Tai kas yra su Air'ais, kad ne vienas jų negali krautis. Taip kaip galima padaryti su mini, DJI Mavic mini, jie kraunasi nuo Type-C. Aišku, jie ir truputį biški mažesni. Ir mini truputį negali atlaikyti tokio stipraus vėjo kaip Air'as. Tai čia, sakykime, toks jo minusas. Dėl vaizdo kokybės, nežinau, dabar jau tų
mini prikepė, ten jau trys versijos yra, tai nelabai domėjausi iš tiesų. Bet ta galimybė, kad gali droną kraut nuo Type-C, nuo to pačio powerbanko, tai mane tikrai labai žavi. Tai nežinau, gal reikės ateityje galvoti apie mini. Nes blemački, vien dėl šito turiu blokelį vežiotis, paskui... Nu žodžiu, jau taip bet kur negali pasikrauti, reikia jau tik tais rozetės. Negali nuo powerbanko, nes realiai visa kita savo elektronika, tai aš savo ramiai nuo powerbanko pasikraunu. Ai, va, kad tik į temą gavau klausimą iš vienos merginos, kaip aš sugebu taip viską greitai pasikrauti. Tai atsakymas paprastas. Reikia dviejų dalykų. Reikia greito krovimo blokelio, kuris galėtų atiduoti kuo daugiau vatų. Jeigu taip mes paimtume, tarkime, kokį Apple standartinį kompiuterio blokelį, jis dažniausiai laptopinis apie 60 vatų atiduoda. Bet yra blokelių, kurie atiduoda ir dar daugiau. Tai vienas dalykas, reikia pačio blokelio. Faktas, reikia Type-C laido. Ir kitas dalykas, pats laidas, jo. Jeigu bus kažkoks nušiūręs paprastas laidelis, tai jo atidavimas, jisai negali daug atiduoti. Pavyzdžiui, Apple mano laidas šitas atiduoda 60 vatų. Bet aš turiu ir laidą, kuris atiduoda 100 vatų. Gali praleisti ir mano tas pats šitas powerbankas, jisai atiduoda 100 vatų, tai jisai net dar greičiau krauna negu blokelis iš rozetės. Tai iš tiesų viską lemia jo, kaip greitai yra atidavimas tiek blokelio, tiek pačio laido. Tai kad jeigu turit blokelį greitą, o paprastą laidą, tai nereiškia, kad dar greitai ir pasikrausit. Tai va, tai turbūt tokie paprasti ir atsakymai. Mačiau žmonės klausė ir dėl Netflixo. Sako, kada įkelsi į Netflixą. Jo, jeigu Netflixas tikrai būtų ta platforma kaip YouTube'as, va, nori įkeli, nori ištrini, bet čia yra daug reikalų, kad į Netflixą įkelti, kad tavo filmas atsidurtų Netflix'e, visų pirma reikia tau agento. Nes taip tiesiogiai susisiekti su Netflix'u nelabai pavyks. Dažniausiai viskas vyksta per agentą. Tu filmo kūrėjas, turi savo agentą ir agentas bendrauja su Netflix'u. Tada kitas vieno dalykas, nu, tavo pats filmas. Jisai turi anglišką patį vertimą, ar turi tik tais angliškus subtitrus, ar nei to, nei to. Tas yra momentas, paskui pagal tą IBMD, ar kai tenais tas vertinimas irgi priklauso. Kuo daugiau yra vertinimų, tas irgi Netflix'as atsižvelgia. Ir kitas dalykas, ar tu nori parduoti Netflix'ui, ar nori tiesiog atiduoti ir kad toj platformai būtų filmas. Tai vėlgi, parduoti yra sunkiau, taip atiduoti truputį lengviau, bet vis tiek sudėtinga. Tai aš dar jokio agento neturiu ir neradau dar kol kas ir neieškojau iš tiesų. Šito klausimu faktas būtų faini, kad filmas atsidurtų Netflix'e. Matomumas būtų visai kitas ir, nu, toks jau filmas tikrai pasisekęs, sakyčiau, būtų. Bet gera žinia ta, kad tu gali bandyti dabar tą daryti. Ir tu gali bandyti daryti ir bandyti kelti ir bendrauti su Netflix'u ir su agentais po kokių 5 metų. Netflix'u nėra iš tiesų labai svarbu, ar filmas dabar va ką tik išėjo ir pas mus turi atsidurti. Ar Netflix'as įsikels ten 5 ar 10 metų senumo filmą. Tai tie gal metai netaip lošia, tai sakykime, šito klausimo irgi pats nelabai skubu. Bet, nu jo, mintis ta, kad filmas atsidurtų Netflix'e, jisai yra. Bet dabar jau atsidurs, sako, va, ateinančiom dienom lietuviškose platformose, nu, kol kas žmonės cinema, paskui kitose platformose vėliau. Tai bet kokiu atveju online galėsite
jūs lietuvaičiai, kurie neturėjote galimybės ar į kino nueiti, ar gyvenote ūsienį, tai dabar galėsite pamatyti. Sėdėjau savo ramiai bare, jau nieko nesitikėdamas ir atskambino iš tos kivi organizacijos, sako, ateik, mes jau čionais būriuojamės paskutiniam seansui kivių paieškot. Sakau, gerai, tvarau, čia viena minutė nuo baro, žodžiu, viskas kadangi šalia, tai lėkiu. Tikais, kad savo prožykiuko neturiu, bet manau, jie duoda. Ir varysim ieškoti kivių, paskutinis šansas. Aišku, aš dar vieną salą kelčias, dar kelionę šeikoje, tai dar ten irgi yra galimybė. Bet geriau šiandien nepraleist progos. Geras. Super, super. Na savo, šiaip važinėjom ratais, važinėjom. Ir galvojom, nu mes niekad nerasim, nes automobilis žiauri garsiai dirba. O kiviai realiai yra beveik akli. Kivių yra 5 rūšys ir dar 5 porūšiai. Tai iš viso 10 skirtingų rūšių yra. Sudėjus šiaurinę, pietinę ir šitą stiurdo salas. Visi jie daugiau mažiau yra akli, nes akis irgi pakankamai yra mažos. Bet jie labai turi ilgą nosį ir taip pat gerą uoslės. Jie. Ir turi gerą klausą. Tai jų sensoriai tokie yra pakankamai iš tos pusės išvystyti. Ir todėl, kaip jinai minėjo, ar kaip buvo toks instruktažas pakankamai ilgas, vos ne valandos laiko, nes visas turas 3 valandos. Tai ten jinai jau tik tai styliai, vos ne ten šlamėti negalima, va taip va rankom, kai einam link jų, vos kvepuoti negalim. Nu, ta prasme, tiek minimali mirtina turi būti kapų tyla,
kad ten lygnant jos tas būsikas važinėjantis ir kaip dar jinai duris uždarinėdavo kartais, nu tai ten toks atrodo priešingybė, ką jinai sakė, ką neturim daryti. Bet galiausiai vieną pamatėm kelyje, prabėgo, jinai, ir kyvis mato į baltą šviesą, bet į raudoną šviesą kyvis nereaguoja visiškai, todėl raudonai ir švietėm. Ir paskui galiausiai jis sako, einu dar čianais apsižiūrėti ir jie labiau laukuose, ne kažkur miški, bet labiau jiems atvira tokia laukymė geriau, nes jau pagrindė valgo sliekus šiaip iš tiesų, pagrindiniai jų racionas sliekai. Ir galiausiai net bėga, jau matom, sako, einam tyliai. Ten jau vos pati nesusigraudinus, apsiverkus tokia pusė, nu, biškiai jau tokia moteriškiai išpratėjus dėl tų kyvių. Aišku, mes irgi nemažai sumokėjom, kiek ten mūsų buvo 6-7 žmonės, kiekvienas po 156 dolerius. Nu, tai čia gaunas koksai, nu, 8-7 eurų. Jau kaip ir tikės pamatytą kyvį. Aišku, tu niekad nežinai, bet kaip ir rašė tenais pas save lankstinukį, kad, nu, pamatymas yra dažnas, ta prasme, koeficientas. Tai pavyko pamatyti netgi iš viso 3. Pradžiai tas vienas, kur kelyje prabėgo ir labai trumpai, o paskui va šitas, prie kurio dar ir prisijungė patinas, man atrodo. Ar patelė, dabar jau neskiriu. Bet kaip sakė, čianai saloje gyvena apie tarp 10-15 tūkstančių kyvių. Nes realiai žmonių populiacija čianai labai mažai. 98% salos yra, nu, visiškai negyvendinama ir saugoma. Tai jiems šiandien plėšrūnų irgi jokių nėra. Tai čia pakankamai gali gerai ir saugiai gyventi kyviai. Ir kyviai yra vieninteliai paukščiai, kuriuos galima rasti tik tais Zelandijoje. Ir vieninteliai paukščiai, kurie neskraido. Kaip sakoma, prieš tūkstančius metų manoma, kad kyviai skraidė. Bet paskui vis mažiau jie skraidydavo, daugiau būdavo ant žemės, kur galiausiai jų ta struktūra kaulų taip nebeliko tų kaulų, nuo kurių ir prasideda sparneliai. Jie kaip ir turi tokius labai mini sparnelius, bet realiai jie nebeskraido, tai automatiškai turi visus plėšrūnus ant žemės. Tai laimė, kad Zelandijoje yra tinkama valstybė, tinkamos salos, kad šitais nėra tų plėšrūnų, kad juos išnaikinti. Iš tiesų didžiausias priešas tai yra šunys, kurie užvaiko juos. Ir automobiliai, kurie kartais irgi juos partrenkia, žmonės. Tai, jo, sako, jeigu kartais kažkas pamatys zoologijos sode ar kažkur kyvi, paukštį, tai bet kokiu atveju jisai bus iš šinais, iš Zelandijos. Kas įdomu, kad kyvi paukštis sugeba padėti kiaušinį 420 gramų, kas yra grubiai 15-20% svorio patelės. Tai yra labai didelis procentas, tai realiai, kai jau viščiukas išsirita, jis jau būna ir su plunksnom, ir su įsivyšusiom akim, ir po kelių dienų jau gali pats vaikščioti ir pradėti maitintis, kas nebūna su bet kuriais kitais viščiukais ar paukščiukais, nes dažniausiai jie gimsta be plaukų, reikia daug priežiūros, ta prasme, turi mama su patinu prižiūrėti jį daug savaičių, daug mėnesių, kol galiausiai jisai jau išsivysto, o vat su kyviais gaunasi, kad patelė nešioja didelį kiaušinį, kol galiausiai jį padeda. Po mėnesio laiko išsirita vaikas ir po kelių dienų jis jau gali pats ir bėgioti, ir maitintis, ir jau būna su plunksnom. Tai toks įdomus faktas apie juos. Tik keista buvo, kaip ta moteris gydė ten, kaltino pravažiuojančias mašinas, kad čia sustipriai su šviesomu užsidegė, kaltino žmonės, kurie tiesiog čia įsinuomavę arba gyvena ir tiesiog namai įsijungto šviesa ir ta šviesa sklinda į gatvės, į kiemo pusę, į laukų pusę. Tokius dalykus kaltina, kaip pati su tuo garsiai burzgiančiu būsiku važinėja ant ilgų šviesų ir ieško kyvių, tai toksai įdomiai atrodė. Nu, bet pavyko rasti. Toks jo labai, labai jautrus padaras ir labai teritoriniai. Realiai porai, poreliai, kyvių reikia 100 hektarų
žemės, teritorijos. Tai prasme, aišku, priklauso, kiek yra, kiek daug maisto yra to teritorijoje, bet bet kokiu atveju nuo 20 iki 100 hektarų reikia kiviui. Tai skaičiai kosminiai iš tiesų. Ir paskui būna, kad jie tarpusavį kovoja irgi dėl teritorijos, tai jie ne tik atkandžiosi, bet jie spardo. Vienas kitą vaiko ir spardo, būna net iki mirties. Ir kas įdomu, kad jau jie tapo saugomi paukščiai nuo 1889. Jo, tai pakankamai tikrai anksti lyginant, kad dar tais laikais, laukinių vakarų laikais, dar čia vyko pasaulyje, darė kas norėjo, bet jau tada suprato, kad nu, kivi yra unikalūs paukščiai, reikia juos saugoti, tai jau nemažai. Bet nu ką, pavyko viskas, manau, pakankamai sklandžiai šiandien Stiordo saloj. Ir po mišką pavaikščioti ir kivius pamatyti. Čia dar ką galima paveikti, turbūt pažvejoti ir su baidare paplaukyti. Turbūt va tokios atrakcijos, kas dar čionais yra tokio įdomesnio. Nu bet ką, rytoj viskas, keliauju iš čia. Reikia būti 7:30 jau uoste ir grįšim į jau pietinę salą pagrindinę ir kilsim aukštyn. Tai ačiū, kad buvot. Kiek pavyko kivių, tiek pavyko nufilmuot. Su telefonu filmavau, nes kamera būtų biški per tamsį, o telefonas visai dar pusė velnio. Šitoj situacijai nesteikiau labai greitai reaguoti ant zoomo, tik tais biški čiuk čiuk. Tai pavyko. Gerai, sutiksime ryt. Iki bičiuliai.